Simboliška. Prieš 10 metų Lietuvai prisijungus prie Europos Sąjungos, o dabar laukiant rimto sprendimo dėl teisės įsivesti eurą, Vilniuje susitikė Europos, taip pat ir Lietuvos centrinių bankų vadovai, Europos komisijos atstovai, ekspertai, akademikai vertino šalių biudžetų ir mokesčių pokyčius po 2008 metų finansų krizės. Pasak Lietuvos bankų valdybos pirmininko Vito Vasiliausko, krizė privertė šalis išmokti kai kurias skaudžias pamokas, tačiau ekonomika po truputį atsigauna ir jau jaučiamas augimas. Į besikeičiančias rinkos sąlygas orientuotas finansų sektoriaus reguliavimas, krizių prevencija ir jų sprendimas, veiksmingai veikianti bankų sąjunga, struktūrinės pertvarkos. Tai yra esminės prielaidos tiek Lietuvos, tiek visos Europos Sąjungos ekonomikai stiprinti ir konvergencijai. Tai yra valstybių narių ekonominiam suartėjimui skatinti. Konferencijos dalyvių nuomonė pastaroji krizė apnuogino finansų sistemos ydas, todėl dabar visiškai aišku, kad gerai veikiančiai bendrai rinkai reikia integruotos finansinio reguliavimo ir priežiūros sistemos. Neseniai Europos parlamentas pritarė bankų sąjungos bendram pertvarkymo mechanizmui. Džiaugiuosi, kad Lietuva svariai prisidėjo prie šio darbo. Mums pirmininkaujant Europos Sąjungos tarybai pavyko suformuoti bendrą poziciją šio klausimu. Nauji teisės aktai užtikrins, kad sprendžiant bankų problemas bus pasitelkiamos pačių bankų, o ne mokesčių mokėtojų lėšos. Tai rodo, kad globalios finansų krizės pamokos Europoje buvo išmoktos. Austrijos centrinio banko vadovo nuomonė, žvelgiant į praeitį, matyti, kad tarp esminių Europos Sąjungos ekonominių ir finansinių pagrindų stiprinimo iššūkių – bankų sąjungos sukūrimas. Jos tikslas – apimti nepriklausomą priežiūrą, veiksmingą bankų pertvarkymo ir patikimą indėlių draudimo sistemą. Geriausiai pasirodžiusi valstybė šiame laukė yra Lenkija, o jos priešprieša Graikija su drastišku nuosmukiu. Vokietija, Austrija, Estija, o taip pat ir Lietuva yra aukščiau vidurkio tarp eurozonos. Ir žinoma, taip pat matome valstybę su dramatiškais rezultatais. Visa tai veda prie vienos iš daugelio esminių pamokų, kokią išmokome iš finansinės krizės. Iš to, ką mes diskutavome šį rytą, viena iš pamokų europiečiams yra tai, kad mes turime daugybę aspektų perorganizuoti Europos centrinių bankų sistemą. Ir tai yra Europos bankų sąjungos situacija. Lietuvos banko surengtoje konferencijoje taip pat pažymėta, jog įtampas gali paskatinti ekonomikos augimo skirtumai. Ar ekonominė ir pinigų sąjunga bus sėkmingos, priklausys nuo to, kaip greitai šalių ekonomikos supanašės.